Ar man čia? Gal ne? Labas rytas. Važiuojame gastrolės į Zarasus. Į Zarasų biblioteką. Man tai labai smagu, kad mes vėl pradėjome vežioti spektaklį Aplink pasaulį, pirmą dalį. Ir tame spektaklyje aš žaidžiu su 4-9 metų vaikais. Ir mes ten žaidžiam kelionę aplink pasaulį, bet žaidžiam taip, kaip aktoriai scenoje žaidžia. Viskas vyksta labai paprastai ir labai dažnai mokytojas mums sako, kad kaip jūs taip čia pasiėmėt lagaminą, 3 daiktus ir va, visi vaikai su jumis žaidžia. Tai aš galvoju, kad visa paslaptis teatro ne daiktuose, bet iš tikrųjų mūsų fantazijoje ir taip, kaip mes sugebam žaisti ir kaip paskui pagal tas teatro žaidimo taisyklės būti sugebam ir kaip sugebam mėgautis tuo. Tai va, čia graži diena, saulėta ir lekiam į Zarasus. Tai vaikai sėdė, tu eik į viršų greitai. O man parodyk tą. Viskas, vaikais, eik. O tu gali parodyt tą? Galiu parodyti, kur labai gražus, eneželis. Labai gražus, todėl kad... Labai Atsiprašau, norėjau, sako, jau viskas. Taip, kur čia? Aš čia palydėsiu. Jūs palydėkite? Aš palydėsiu. Vėluojame? Vėluojame. Aš man atsisėsiu. Taip? Gerai, gertuvę nusineš pusėt. Šalia, viskas. Eik, ačiū. Labas, mielas žiūrovė. Ar jūs matėte, kokią gražią vietą mes čia vaidiname? Jeigu norit, kad pas jūs atvažiuotumėm į kokią nors šaunę jūsų vietą, tai mes mielai. Publika šauni, netgi susirinko šiek tiek vyresni vaikai, iš tikrųjų 4-okai buvo. Ir jie labai šauniai įsitraukė, nors jau mes sakom, kad spektaklis skirtas tarsi iki 3-okų. Bet 4-okai jie labai šauniai dalyvavo, viskas labai gerai. Šiek tiek man sėdo balsas, jeigu girdite. Aš noriu parodyti, o čia viskas ir telpa iš lagaminus? Taip. Čia yra toks principas, mes iš kelių kelioninių daiktelių sukuriam visą kelionę iš kelių kelioninių daiktelių. Kepurė, batų raišteliai, kurie praverčia kelioniai, pirštinės, kurios labai reikalingos. Bet paskui iš tų pirštinių, nenoriu visko rodyti, bet...